Ar kada nors pagalvojai, kad gali investuoti lygiai taip pat, kaip tą daro Warrenas Buffettas, BlackRock'as, Vanguard'as, State Street Capital, arba pavyzdžiui Michaelas Burry, apie kurį yra sukurtas The Big Short filmas, kuriame jis vaidino pagrindinį vaidmenį, sakykime, kaip investuotojas ir fondo valdytojas. Tai jeigu tau yra įdomu, kur ieškoti tokios informacijos, kur investuoja turtingieji, jeigu tu galvoji, kad jie daro kažkokius tai stebuklus, tai šiandien apie visą tai pakalbėsiu, visą tai parodysiu, kur ieškoti, ką daryti ir kaip ir tu, gali lygiai taip pat susiformuoti savo investicinį portfelį, kuris atitiktų bet kurio iš institucinių investuotojų realią padėtį ir realią vertę. Klausimas, žinoma, ar tam užteks pinigų, bet apie viską pakalbėsiu. Tai jeigu tau patinka toks turinys, spausk laiką ir, žinoma, prenumeruok kanalą tam, kad gautum daugiau naudingo, pelningo ir efektyvaus turinio. Bet prieš pradedant lysti į techninę informaciją, noriu padėkoti už šio video remimą Freedom 24 sponsoriui, kuris remia daugybę mano edukacinio turinio ir tokiu būdu tau informacija nieko nekainuoja ir aš galiu kurti šituos video nemokamai. Taigi, neriam į techninę informaciją. Ar tu žinojai, kad tu gali pasitikrinti, kokį portfelį laiko Warrenas Buffettas ir Berkshire Hathaway? Tam, kad mes tą sužinotume, mes turime ateiti į puslapį, kuris vadinasi dataroma.com ir tada mes turėtume susirasti, va čia vat matot portfolio manager arba firm, tai mes turime susirasti Warreną Buffettą ir Berkshire Hathaway. Žinoma, aš jau žinau, kur ieškoti, tai yra trečias iš apačios, čia vat paspaudžiam ir tada žiūrim. Kaip jūs manot, koks yra Warreno Buffetto portfelis. Šitoje vietoje jūs pamatysit visus jo holdingus ir pamatysit, kokį procentą nuo portfelio sudaro būtent konkreti jo pozicija. Ką jisai nupirko, pardavė, pavyzdžiui, kiek procentalį jisai tą padarė. Tik tai vienintelis blogis, jog jūs tą matysite su uždelsimu vieno ketvirčio. Tai reiškia, kai dabar aš filmuoju, tai Q2 rezultatų dar nėra, tai jie pasireikš apytiksliai apie rugpjūčio visišką pabaigą arba rugsėjo pradžią. Tada galima bus pasižiūrėti, bet iš principo kiekvienas iš jūsų gali kiekvieną ketvirtį pasižiūrėti, ką nupirko pardavė Warrenas Buffettas, ką padarė instituciniai kiti investuotojai, po to parodysiu, kaip to ieškoti ir kur to ieškoti. Ir tada pagalvokit, ar šitame portfelyje, pavyzdžiui, Apple, Bank of America, American Express, Coca-Cola, Chevronas, Occidental Petroleum, Moody's, Kraft Heinz, Activision's, HP ir taip toliau, ar čia yra kažkokių super duper kažkokių kompanijų, kurių niekas nebūtų girdėjęs. Realiai galbūt bus viena kita kompanija, bet šitas portfelis niekuo nėra ypatingas, išskyrus tai, kad didžiąją dalį portfelio šiai dienai 46% sudaro ne kas kitas, o Apple bendrovė. Toliau mes galime paspausti ant Activity ir šitoje vietoje mes matysime, ką padarė Buffettas, ką jisai nupirko, kokį kiekį jisai nupirko. Štai čia, vat, pavyzdžiui, apskritai jisai dasidėjo savo į krepšelį šituos visus dalykus ir matosi, ką jisai pardavė ir kokias pozicijas visiškai išsipardavė. Ir va čia vat yra visa istorija už 22 metus, už 21 metus, tai jūs galit pasižiūrėti visą istoriją, ką jisai darė, ką jisai pirko, ką pardavė, galit žiūrėti buys, galit žiūrėti sells, kiekvienas iš jūsų galit atkartoti Berkshire Hathaway struktūrą, jeigu turit pakankamai kapitalo. Sorry, kad čia reklamų meta krūva. Kiekvienas iš jūsų gali tą padaryti ir susiformuoti savo tą krepšelį ir pasižiūrėti, ką turi Warrenas Buffettas ir įsigyti visą šitą dalyką. Na, o jeigu norit atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą ir grinai atkartoti visą šitą reikalą, aš sakyčiau, kad Freedom 24 būtų puikus pasirinkimas. Nuorodą su visais bonusais jūs rasite apačioje. Pirmas mėnuo bus be komisinių, tai galėsit susiformuoti savo investicinį krepšelį su visiškai zero komisinio ir tada jį pildyti, prižiūrėti ir panašiai. Gerai, tai važiuojam toliau. Kur ieškoti dar? Pavyzdžiui, kur investuoja BlackRock'as? Tai yra kompanija, kuri valdo apskritai virš 10 trilijonų turto. Vanguard'as, pavyzdžiui, kuris valdo beveik 10 trilijonų turto. State Street Capital. Tam, kad mes įsivaizduotume, kokį kiekį šitos trys kompanijos laiko turto, tai jos investavusios ir jos kontroliuoja praktiškai 88% S&P 500 indekso. Tai yra protų nesuvokime, tai reiškia, jos investavusios ir valdo kapitalą ir turi didžiąją dalį to vadinamo steiko pas save, būtent S&P 500 indekse. 10 trilijonų, tam kad suprast vėlgi, kas yra 10 trilijonų, Vanguard'as ir BlackRock'as ir State Street'as sudaro apie 25 trilijonus valdomo turto bendrai, kai visa akcijų rinka, New York'o ir Nasdaq'o yra apie 60 trilijonų. Čia yra daugiau negu ketvirtadalis visos rinkos, kad suvokt, kas yra 10 trilijonų, tai Lietuvos BVP, tai reiškia per metus visą pagamintą Lietuvoje prekių paslaugų kiekis,
Jisai sudaro 0,6 procento nuo bendro BlackRock'o valdomo turto. Neįtikėtini skaičiai. Tai tarsi BlackRock'as sugebėtų pagal turtą išlaikyti kiek tokių šalių kaip Lietuva. Tik tai dvi šalis pasaulyje turi didesnį BVP, negu BlackRock'as valdo turto. Tai yra Amerika ir tai yra Kinija. Viskas, daugiau nei viena kita šalis su savo BVP neviršyja valdomo turto. Jūs įsivaizduokit, kokią galią turi šitie investuotojai. Tam, kad vėlgi suprasti, kurgi jie investuoja, kaip pavyzdys, tai mes ateinam ir pasižiūrime, pavyzdžiui, tą patį Vanguardą. Tam, kad ateiti ir pasižiūrėti, į kur investuoja Vanguardas, mes turime įsivesti msn.com/money ir tada ateiti prie investuotojų ir susirasti The Vanguard Group. Konkrečiai šito portfolio vertė, apie kurį aš dabar kalbėsiu, yra 4,33 trilijono dolerių. Nei daug, nei mažai. 10 procentų paaugo nuo 21 vasario ir galime pasižiūrėti, taigi kągi laiko pas save Vanguardas. Apple'as, Microsoft'as, John Hancock, kažkas naujo, Madison Square Garden, nežinau, negirdėta man įmonė, Amazon'as, Nvidia, Google'as, Tesla, Berkshire Hathaway, Class B, tai tą pačią Warren Buffett'o fondo jie laiko ir laiko 162 milijonus akcijų. Kiek procentų portfelio visą tai sudaro ir kiek yra pozicijų, jūs patys galit matyti. Tikrai labai didelis portfelis valdomas 4,33 trilijono, bet realiai kažkokių stebuklų, nu, čia irgi nėra. Google'as, ExxonMobil'as, United Health, Meta, Johnson & Johnson, JP Morgan, Procter & Gamble, didelės, nuobodžios kompanijos. Kaip ir sakiau, kažkokių stebuklų nėra, bet ką gerai labai rodo šitas puslapis, tai rodo, ką daro Vanguardas. Pavyzdžiui, Microsoft'ą jie supirkinėja nuolat, Apple'ą jie paperka, parduoda kažkiek tai, ir jūs galite matyti ne tik, ką jie turi, bet ir visus supirkinėjimus, kas yra šitoje vietoje, šitame stulpelėje. Grafiškai labai gražiai atrodo, tikrai, ir jūs galite matyti vėlgi top buys, top sells, pažiūrim, top buys, ką pirko Vanguardas. Apple'ą, Madison Square'ą, Microsoft'ą ir panašiai. Top sells, ką pardavė, AT&T pardavė daugiausia, bet labai įdomiai, čia kažkaip tai nuperka, tai parduoda pagal ketvirtį. 96 procentus akcijų pardavė AT&T. Toliau New Buys, tai vat galit pažiūrėti, kuo jie papildė visiškai, ko jie neturėjo apskritai pas save portfelėje, čia yra įdomiausia dalis. Tai va tie new buys, tai yra tos kompanijos, apie kurias dažniausiai mes nebūsime girdėję, bet instituciniai jas perka, nes turi kažkokios tai informacijos ir mes galime toliau pasigilinti jau į tas kompanijas. Na, o kaip daryti bent jau preliminarią įmonės analizę, aš esu daręs video, tai galit pasižiūrėti. Tai va tie new buys, pavyzdžiui, arba exits, ką išsipardavė, labai drąsiai galima pasižiūrėti, kodėl, tarkim, kažkokios akcijos kaina pakrito, dėl to, kad, tarkim, Vanguardas išsipardavė 30 milijonų akcijų. Nu, nei daug, nei mažai jo. Pagal tai gali tikrai žiūrėtis ir koreguoti savo portfelius. Ir kas yra gerai, kad ataskaitos išeina kiekvieną ketvirtį, tai reiškia, jums nereikia kiekvieną mėnesį stebėti, jūs tiesiog kartą į ketvirtį turite įprotį prisėsti, pasižiūrėti visas ataskaitas, kas ką nupirko, kas ką pardavė, ko papildė portfelį, paanalizuoti visas kompanijas, jeigu jums yra įdomu, valio ir jūs turit visada šviežia informacija, kai tik pasirodo visi reportai, nes jie per mėnesį turi sudeklaruoti. Jeigu neklystu, per 30 dienų turi sudeklaruoti visus savo pirkimus ir pardavimus. Einam prie BlackRock'o. Ar jis turi kažkokį tai stebuklingą dabar portfelį? Tai šito konkrečiai portfelio vertė, jeigu mes kalbam apie stoksus, apie akcijas, tai bus 3,47 trilijono. BlackRock'as ne viską valdo pagal savo portfelį, ta prasme, jis turi ir kitų bendrovių, kurios valdo kitas bendrovės. Šitoje vietoje 3,47 tai yra konkrečiai šito portfelio vertė, kurį valdo BlackRock'as. Ir vėlgi čia pasižiūrim, kągi pirko BlackRock'as. Aha, užsipirko Apple, Microsoft, Nvidia, Auster, nesugirdėjęs, Tesla, Meta, Amazon, Mullen, bet jeigu Seymour, tai va čia vat matosi visas portfelis. Visos didelės žinomos dažniausiai kompanijos išskyrus vieną kitą, bet vėlgi, ką mes galim pasižiūrėti, tai aha, New Buys. Ką pirko? ProShares Ultra Real Estate. Kažkokį daiktą, bet ProShares valdo tas pats BlackRock'as, patys savo daiktų susipirko. Crane & Co, DCP Midstream'as. Tokių vat negirdėtų kompanijų jūs tikrai galit paieškoti ir po to jūs sakot, Aleksandrai, iš kur tu trauki informaciją? Nu, tai vat iš čia vat ir traukiu tą informaciją apie kai kurias bendrovės ir taip kūrėsi tos idėjos tiek investavimui, tiek šitiem video. Na ir toliau State Street Capital, įdomus pakankamai rinkos žaidėjas, valdo beveik 2 trilijonus su šituo konkrečiai portfeliu Top Buys, va čia vat irgi Auster, tai dabar žiūrėkit, du fondų valdytojai didžiausi, du iš trijų didžiausi pasaulyje, supirko štai šitos įmonės, jinai eina į Top Buys. Kaip manot, ar verta pasidomėti šitą įmonę ir kodėl instituciniai ją taip palaiko ir taip super.
perka. Bent jau į watchlistą tai tikrai vertėtų prisidėti. Toliau, pavyzdžiui, Mullen Automotive. Kas per bendrovę nesu girdėjęs, bet atkreipkit dėmesį, ant kiek stipriai prisideda savo į krepšelį, bent jau State Street'as. Ir vėlgi, New Buys, galim pamatyti, kad irgi labai panašios kompanijos, ta pati UUU. Ir jeigu žiūrėsim, tai su BlackRock'u palyginus New Buys'ais, tai tikrai matysime panašumų tarp šitų portfelių, tai galėsit patys panagrinėti ir pastudijuoti. Žiūrėkit, tikrai jie nėra dievai kažkokie, jie turi tas pačias rinkos sąlygas, tik tai vienintelis niuansas, jie turi daugiau informacijos, daugiau resursų ir jie gali leisti savo klysti, jie gali leisti savo šiek tiek pastumėti tą akcijų kainą ir natūralu valdyti tokiu būdu didžiąją dalį didžiausių pasaulio įmonių. Jūs galite niekuo neatsilikti, jūs galite tiesiog stebėti, ką daro turtingieji. Aš visada sakau tą posakį follow the money. Tu prasme, man jisai labai patinka. Aš esu kalbėjęs vat apie Bitcoiną, jo ir Larry Finką. Tai ką kažkas šneka ir kažko nekomentuoja ir tai, kur yra apyvartos, tu prasme, sutapimų nebūna. Jie visi balsuoja pinigais. Na, akivaizdu, jeigu jie balsuoja pinigais, tai yra labai didelis svertas, tai yra didesnis svertas už jų žodžius, nes šneka jie, ką nori, kad mes girdėtume. Bet iš principo daro jie visai ne tai, ką mes norėtume, kad jie kartais darytų. Jeigu norit investuoti taip, kaip tai daro turtingieji, tai štai jum visa informacija ant lėkštutės pateikta. Jeigu jum atrodo baisu investuoti, tai jūs su Freedom 24 sąskaita, depozitinė sąskaita, galit gauti nuo 3,6 iki 5,8% su B sąskaita. Apie tai aš esu tikrai ne vieną kartą jau kalbėjęs. Pasižiūrėkit, pasinagrinėkit planus. Ir per Freedom 24 galit lygiai taip pat susikurti analogiškus portfelius, lygiai tokius pat, kuriuos turi milijardieriai, trilijonieriai, kad ir kaip mes juos pavadintume, pelningo visiems investavimo, kaip teisingai atsidaryti tiek depozitinę, tiek vertybinių popierių sąskaitą, galit pasižiūrėti šitame video. Tiek ir iki kitų kartų. Kad suvokt, kokį kiekį jie laiko turto pas save, tai jie laiko širšę.